man reikėjo pasakyti, kaip aš, reiškia, kokį nors simbolinį žodį, kuriuo aš galėčiau, reiškia, paskambinus neminėtama savo pavardės, žodžiu, prisistatyti. Aš tada jau tam tariamam, reiškia, kuris mane, su kuriuo reikės palaikyti kontaktą, pavyzdžiui, aš turėjau pranešti, jeigu, reiškia, važiuosiu į kitą miestą. Tokia mintis, kad tokiam tikslui tiktų tik koks nors raganos, reiškia, simbolis. Ir sakau, tai kokią dabar, kokį tą pavadinimą galima būtų savo prisimti, reiškia, kad nei savo vardo, nei kokio nors gražaus dalyko tokiam tikslui nepasakysi. Aš sakau, nu vienintelė, aš žinau raganą, tai šatrijos raganą.